Tai taip einasi. Va kiek nusikasa. Čia irgi įdomiai gaunasi. Kažkaip nuolydis eina į tą pusę. Ten ir perimetre minkščiau būna, tai ir nusikasa lyg ir daugiau, per centrą stipriau sukietėja. Ar vakar nukasiau va šitą plotą. Tai yra ketvirtadalis kažkur namo. Šiandien pradėjau šitą plotą. Pradžiai su perforatorium susipurenu, su kastuvu niekaip, arba reikia kirkos kokios, ar tokiu perforatorium bašiuku, susismulkinu. Nu ir tada šiupeliuoju į tačką ir į lauką. Artimiausias kelias pas man tiesiai va, išmintas. Ten yra duobė, žemesnė vieta tokia, tai mes ją ir užlyginsim. Ateityje bus kiemas lygesnis. Nelengvas darbas. Vakar kažkaip sunkiau buvo. Šiandien jaučiu, kad biški lengviau einasi. Užmigau 7 vakar, atsikėliau šiandien 7 ryto, 12 valandų išmiegojau. Ar čia gamtoj prisibuvus man taip gerai miegojasi, ar kas? Nežinau, bet šiandien jaučiu jėgų daug, tai gal ir daugiau padarysiu. Kaip čia daryta buvo, nežinau, bet įdomu. Molis va tokiais va akmenim. Žinau, kad šitą namą pokariu atstatė, nes buvo sugriautas ar sudegintas per karą. Ar čia buvo likus sena asla? Pokariu nežinau, nudarė aslas, nedarė, bet gal čia ne asla. Nežinau, gal buvo technologija, kad kažkaip jį paplukė, kai grindis darė. Dabar kai pagalvoju, namai, kur augalai iš po grindų auga, tai gal lengviau nusikasinėtų, bet vargu ar namas būtų tada taip gerai išsilaikęs. Dabar parodysiu takelį, ne mano išminta. Va, takelis. Čia. Įdomus čia keli dalykai. Aišku, kad bebras, ne kas kitas. Tai rugsėjį tėvai pienburnius bebrus išspiria iš trobų. Panašu, kad čia toks ir atmigravo. Nežinau, vienas ar jau antras, bet čia tai vanduo net pratekantis, ko jam čia užsilaikyti. Čia darbuojasi. Kažkaip iki galo nepasidarbiavo. Dar įdomus dalykėlis tai, kad mums kaip ir trukdė tas medis, nes jis toks palinkęs jau buvo, tai mes ir galvojame jį šalinti. Tai kaip ir nepykstam, susigyvenam kol kas, kol nepradės mums mėgstamų medžių versti. Bet gal jisai jau ir iškeliavo. Tai kaip yra čia gaunasi, kad jisai ten, iš tenais yra ten pelkės, turbūt upeliai visokie. Ėjo pro čia, tai gerai pabuvo, pagraužė, išėjo, grįžo, vėl pagraužė, tai jisai turbūt nerado kur nueiti. Ir grįžo čia, vėl panakvoti, ar kaip gaunasi. Įdomu labai. Kiekvieną kartą vis gamtoj kažką. Aš tai jo čia nemačiau. Arba jisai labai gerai slepiasi nuo manęs, arba jo čia nėra. Gal jisai dieną ieško savo naujos gyvenimo vietos, o jeigu neranda, tai grįžta į saugią vietą, kur yra pagraužti. Toks naujas laikinas kaimynas. Tiesa, atvažiuojant, ten laukuose mačiau juodą šunį. Tai gal ten tą bebrą ir gaudė tas juodas šuo? Gal lapė. Jau čia irgi yra. Labai džiugu, kad prūdas atsigaudinėja. Nes jau labai buvo padžiūvęs per šitą vasaros sausrą. Jau dabar plečiasi jisai lieptas jau pilnai vandenį, buvo ant kranto atsigulęs dalinai. Sakykim, nukasiau. Va, kamputį liko biški, bet norėtus šito namo galą paruošti. Trukdo šitas daiktas. Su šituo daiktu, tai ką lipam ant stogo. Labai gaila, gražu, gal daug kas pasakytų, kad išsaugot, bet nesaugosim. Buvom užkūrę anoj pusėj pečių, tai labai jau per visur jisai dūmina. Mes turime nusimatę, kas bus vietoj šitos duonkepės, bus didelis, aukštas pečius, iš vienos pusės židinys, o iš kitos pusės dar bus tokia kaip orkaitė. Duoną išsikepti kūgeliui, pradėti norėčiau nuo kamino, nes gal baisoka, jeigu aš pečių nugriausiu, tai tas kaminas gal ir norės keliauti, tada iš kažkuria pusė dabar šiek tiek prilaiko, tai pasi kažkokių pamatų rimtų nesimato, nepatinka man šitame kamine, tai kad yra, čia iš lentučių yra. Va čia. Ir daug, 1, 2, 3 tokios lentynos. Kažkaip tais, nežinau, mūrą dėti. Čia senos turbūt statybos ypatumai yra, kurie man nelabai patinka. 100 metų gal ir atstovėtų šitas, bet mes praktiškai darom, kad dar 100 stovėtų. Tas kaminus perstatyti. Dabar naujoviški kaminai su indeklais, saugesni jie yra, turbūt šiltesni. Tai bandysim pagal naujas technologijas pastatyti kaminą. Nuostabi diena ant stogo lipti iš tikrųjų, nes saulytė išlindo. Vakar vėjas pūtė, šalta buvo. Šiandien va, kaip tyčia, išlindo saulė, galvoju, lipu, kad išardyti kaminą, reikia pradėti nuo viršaus įardyti, ne nuo pačios, tai
kaip yra gerai iš tikrųjų ūkyje apsižiūrėti prieš darant viską. Va, žmonės buvo ūkiški ir viską turėjo. Kopečios yra tos metalinės ant stogo kabo, bet jos buvo prie to kamino. Man dabar reikia čia, tai aš jas persitraukti noriu. Iš čia į ten. Tai va, radau ir šitas kopečias. Manau, jos tam ir buvo naudojamas. Čia tas kojas aš pats dasidariau, nes jos jau labai minkštos. O, nuo stogo dar kitaip. Gražus vaizdelis. Jinai matosi, traktoriukas birbė. Nu, su plaktuku, va, paprastai. Iš pradžių skardą nuėmiau. Buvo čia apskardinta, kai stogą keitė. Skardas buvo naujas uždėtas, tvarkingai padaryta. Nu, tenka ardyti. Ką padarysi? Plytas leidžiu tiesiog, va, užstrigo viena. Mažas nori ridentis, tai į kaminą metu. Pačioj pasiimsiu. Fainas oras. Migla virš laukų. Iš tikrųjų, kad pasaugot stogą, nes įskėliu vieno vietoj. Užkliūna vis tik plytą, kai čiuožia. Tai už vinuko, tai dar už ko ridentis padeda. Įskėliu šiferį. Nu nieko, vis tiek čia kažkada keisis, o taip gal užteks kol kas. Tai pradėjau mesti vidų kamino. Nu, bet užsikišo kažkur. Tai netikiu, kad aš į pilną primečiau. Nusardžiau žemiau. Patogu iš apačios būtų ardyti. Nu ką, leidžiamės į apačią. Nors palauk, gal dar reikia skardą uždėti kokią. Ško radau, šito ir padariau. Liko iš tikrųjų nuo to trikampuko. Skardos gabalas. Net pjaut nieko nereikėjo. Lentas dvi įdėjau už vidaus. Nu ir prisakau. Nu, aš manau čia. Tikrai jau ne. Šimtiniais varžtais. Jis nematęs kaip kaminas atrodo, tai kaminas atrodo va šitaip nugriautas. Aha, va čia, kas dar iš to kamino liko. Nu, čia pati žemiausia vieta ir jeigu palieki dieną mašiną ir lyja, tai randi ją susmegusią. Tai aš pagalvojau, pasidarysiu parkingą. Drėgmė iš apačios visas mašinas gadina per duris, tiesiai čionais. O gal ir susidėsim iš plytų raštą kokį. Nežinau, pagalvosim. Jeigu tu plytų niekur kitur nesugalvosim panaudoti. Nu, kol kas man arčiausia čia. Aš vienas, tai jau mažiausiai apsikraunu. Ir taip per dieną skaitau daug nukasta. Ir kaminas nuverstas, stogas sutvarkytas. Nu gerai pasidarbavau šiandien. Tai klausimas, kodėl reikia juodgrindžių būtinai. Čia buvo toks padelis iš plytelių padarytas prie įėjimo. Matosi aukštesnė vieta. Čia duonkepė stovėjo, ten kaminas. Kas keista, kad kaminas stovėjo ne ant pado betonio, ant smėlio. Pats aukščiausias statinys, kuriam daugiausiai reikia iš apačios tvirtumo, tai jisai taip ant smėlio numestas buvo. Nu, čia betoninis pats, dar nedaužiau, bet su kūju neina, žiūrėsim. Čia kasu, pradžiui čia kasiu. Ko čia taip minkšta, galvoju? Sur kieto, o ten minkšta tiesiog. Ir dabar jau žiūriu, kai viską nudaužiau ir nukasiau, kad va čia va tokia va sistema kažkokia tais minkšta yra ir va į lauką tiesiai. Tai gudras gyvūnėlis, nežinau koks, bet savo va pasidarė link pečiaus trobelę po žemę. Nu tikrai nekvailas. Šiek jaučia šilumą ir savo čia jie gyvena po to padu, nieks jų nematė, niekam jie netrukdė. Nu, bet mes darysim juodgrindas, nes kadangi šiltinsis putplašių, tai esu girdėjęs, kad nu labai girdisi, kai po grindim pelės putlas tie pasidaro urvus, tai labai girdisi, kaip jos ten laisto. Nu, mes to nenorėtume. Šios savaitėlės darbai čia yra kaminas ir duonkepė. Va tiek va, užima vietos. 4 dienų rezultatas. Tai nukastas šitas namo galas, nugriauta duonkepė ir kaminas. Nu ir nukasta apie 20 cm. Ir padas sunaikintas. Išsaugojom plytas. Uždengiam, kad molinės plytos drėgmės neįgertų žiemą, neskilinėtų. Tai galbūt dar panaudosim savo būsimai krosnį arba kitiems projektams. Parkingas padarytas, būsimas, nu, žvyro kol kas gaila, bet jeigu liks, tai užpilsiu tikrai, kad gražiau būtų. Apsitvarkiau šiek tiek aplinką po betonavimo, po neandertaliečio apsilankymo. Niekad man nekyla rankos koklius išmest, palikau, po stogeliu sudėjau. Grunto išvežiau apie 50 tačkų. Kaip jau minėjau, va ten duobę lyginu. Tai iš 200 planuojamų apytiksliai 1/4 išvežta. Šiandien ryškiai jaučiasi, kad vėsiau. Laukai pabalė šiek tiek. Oras toks sausesnis iš karto. Vakar snygo, tai gal biški šilčiau buvo, bet kai nesnygo šiandien, tai taip ir vėsiau. Dar apie pamatą reikėtų paminėti, kad putplastis yra 50 cm. Žinau, girdėjau, kad metras įšalas yra, reiškia, turi būti metrą po žemę, kad įšalų keliauti būtų toliau. Kadangi kasiau rankomis, tai aš tiek tikrai nesiruošiau nukasinėti ir tai susiję dar ir su ateities planais. Kadangi visą namą planuojam apstatyti galiausiai, kaip oranžerija tokia,
tenais jau minėjau, terasa bus per visą sieną, čia pietiniai pusėje bus irgi stoginė, manyčiau, ir galiausiai aplink visą namą jinai atsiras. Nu, čia toks eksperimentas, bet tokia ir svajonė. Kam tada čia nais tą metrą kasti, jeigu čia atsidurs terasa ir jeigu reikės. Gal jinai net ir apsistiklins galiausiai kažkada tais. Tai čia nais tas šaltis taip stipriai ir nekeliaus jau. Tas barjeras kitoj vietoj šalčio atsiras. Taip, čia bus vėsų, bet čia bus šiek tiek šilčiau negu laukia. Tai namas tuomet tikrai bus labai, labai šiltas. Betoną talkininkai maisė su nemaža maišyklė, per kartą užmaišydavo 2 nepilnas tačkas. Tai gaudavosi taip, kad vieną tačką išpila ir iš karto, kai ją patraukia, iškart pripila į antrą tačką. Nu, 2 tačkas turėjom. Ir iš karto maišo sekančią partiją. Tai praktiškai, kol abi tačkas man atveždavo vienas žmogus, tai jau vėl beveik susimaišydavo nauja partija. Tai be sustojimo beveik ir betonavom. Pasidarydavom per traukėlės, bet tik sustoji ir šalta iš karto pasidaro. Tai mes stengiamės tokiu lengvu psitranzo ritmu ir darbuotis.